Tėvai eilinį kartą šmotelis nuo mūsų. Domas karų. Šiandien blaivas. Tai va, žmogenai, turėkit, laikykit. Pagaliau aš vėl gimtoj stoteliai. Tampiau stašės dabar vėl stovi vidurį savojo kelio. Veidai tie patys, prikolai irgi. Viskas kas galėjo ir vis palaiko plakant mano širdį. Namai namais. Prisimeni išvykęs, grįžusiam gerai, bet ką iš tų senų laikų. Paskutinė kelionė. Nepasikeitė kiemai, bet mašinos stovytos pačios gražios. Dviračių, kurios sėdynė jau per plačias. Galiu sakyti ačiū tiem, kas nepamiršo. Judėjo, tikėjo, svajonėm pasipiršo. Laikai šitie iš tikro ganėtinai pamoini. Matau kaip chebra centus traukėsi iš savo koinį. Studijos, kolegės, visokie bakalaurai. Stipendijos, darbai, velkasi su varkių auro. Lyg būtų du gyvenimai, kitokį vienas. Dar vienas, ką jūs bijot mūsų spalvos ar kas bijot? Kas pasimetė? Mes pasimetę? Šimtamečių įzių, kas kuria su savo svajonėmis, jau įsileizino gyvenimo. Tie, kas mindė čia neliko mindomis, kas buvo vyrai liko vyrais, jie nepavirto pindomis. Panučiai rinkosi eilinius liuks apartamentus, o mes svajojom tik truputį tam tikrais momentais. Žvaigždėm bekrentant, nekristi patys tikrai stengiamės, bet nubrėžti tikslai juk taip dažnai pralenkiamus. Palieka vytis, yra tokių, kurios pasyviai